Namų darbo užduotys į du C temperatūros matuoklis. Temperatūra nuskaitoma iš STLM75 jutiklio, prijungto prie STM32F4DISCOVERY plokštės. Temperatūros atvaizdavimas vyksta į LCD ekraną. Taip pat yra prijungtas FTDI konverteris iš UART į USB ir temperatūra paspaudus vartotojo mygtuką grąžinama į kompiuterį. Ant ekrano matome būsenos juostoje temperatūrą. Jeigu paliesime jutiklį, temperatūra kyla, jeigu paleisime, leidžiasi. Vartotojo sąsaja emWin paimta iš STM pavyzdžių kartu su FreeRTOS operacinė sistema. Ant ekrano meniu padaryta vietos 9 vietoj 6 ikonėlių. Sukurta papildoma temperatūros statistikos ikonėlė. Ją paspaudus patenkame į mūsų sukurtą temperatūros istorijos ir temperatūros momentinės atvaizdavimo langą. Čia mes matome grafiką, temperatūrą ir indikatorių. Indikatorius nurodo, kokiame temperatūros intervale yra temperatūra. Šiuo metu temperatūra yra šiek tiek aukščiau negu standartinis diapazonas. Nuo 18-23 žaliai dega, kai žemiau negu 15 mėlynai, kai aukščiau negu 26 raudonai. Pat matome, kad spaudinėjant mygtukus galima didinti temperatūrą iki 40 laipsnių ir laikant iki 10 laipsnių mažinti. Paleidus, temperatūra pradedama rodyti vėl išmatuotą iš jutiklio. Ačiū už dėmesį.